specialistų, dėl to, kad Ajurvedos specialistai visada sakys, kad vienas yra pavojingas, pavyzdžiui, peliukų maistas ir vaikui tinka, mažiukui, bet reiškia, kas paskui jau reikėtų vengti pieno, bet gamina daug leidų ir taip toliau. Ir gali, reiškia, turėti problemų, bet turi žmogus. Mes esam šiauriečiai, yra, reiškia, 2003 metais Clintonas pasirašė, Birželio 36 dieną Clintonas pasirašo, kad genomas yra ištirtas. Ir dabar tyrimai vyksta tokie, reiškia, tiek daug randa kaulus, visur tyria, žiūri, kiek žmogus gyveno, kokiom ligom sirgo, kokios mutacijos buvo per kurį laiką, reiškia, mes dabar jau esame labai protingi, kadangi genomą mes turime tik standartą savotiškai. Tai mes dabar galime labai reiškia irgi pasakyti, ta klasikinė mutacija, kurios neturi nei indai, nei afrikiečiai, nei azijos gyventojai. Reiškia, pas mus yra ta mutacija, tai yra suskaldyti pieno baltymą, suskaldyti pieno cukrų. Mes galime būti teliukais iki mirties. Ir nebijot, 10% mūsų turi problemų, kaip ir visa Indija ir taip toliau, bet visi kiti pieną gali gerti. Vienintelis dalykas, kurį reikėtų irgi pasakyti, mes neturime pieną. Mes neturime pieną, mes turime, reiškia, denatūruotą, reiškia, pasterizuotą pieną. Mums ta technologija yra pavojinga, dėl to iš tikrųjų daug leidimų, daug problemų, jeigu žmogus dalinkęs į cystas, polipus, visą kitą, jeigu jisai lėtesnis, jeigu kaupia mintis apie gyvenimą ir medžiagas, kadangi tampa su valkiečiu nuo 52 metų ypatingai, tarp jų kaulų dažnai, tai šitam žmogui pieno produktus vartoti tik rauginus, rūkščius, bet nevartoti pieno iš parduotuvės. Mums reikia, reiškia, puikiai pasakyti dar kitą dalyką, kad pienas, kuris yra parduotuvinis, jisai, reiškia, iš tikrųjų, reiškia, gali ilgai stovėti, jūs patys matote ir jau. Kad žmogui reikia, reiškia, ypatingai senam dėl miego, išgerti šilto pieno vakare, jis geriau net jausis, jis geriau net miegos ir nuramins savo virškinimo traktą kažkuria prasme, bet reikia ieškoti pieno iš karvės ir nereikia bijoti tų močiučių, kurios arba ne močiučių, kurios atveža pieno ir pardavinėja. Nes mus pradeda gąsdinti, kad mes erkinio encefalitų susirgsim, Laimo liga per karvių pieną, kuris nėra, reiškia, pakaitinti. Nu, tam, kad taip įvyktų, reikia, kad rūgštingumas būtų nulinis. Reiškia, rūgšties mes neturėtume normaliai. Mums skrandis yra rūgštus visada, reiškia, karvės yra labai rūgštus. Bet kartais, aišku, būna labai žemas rūgštingumas. Tiems žmonėm gal reikėtų saugotis, bet masiai žmonių nereikėtų bijoti. Ir vadoti tą pieną nevyriškų žmonių, kurie, nes jis gyvas, jisai sveikės, negu tas, kuris yra parduotuvėje. Šiaip tiesą sakant, yra problema su maistu. Yra gal didelė problema. Ir dar baisiau, kad mes viską matom, girdėme, paskui, reiškia, mūsų galva įsijungė, ir tai dar didesnė problema. Nes jeigu nežinai, geriau. Dėl to, kad galva neįsijungė. Dėl to, kad galvojasi, o tu dabar valgai ir, reiškia, žinai, ką nori ir nervuojasi, kad galbūt tai netaip ir taip toliau. Turėtų, reiškia, geriau, kad aš visada bandyčiau pasakyti, kad matot, kada žmogui yra, kada, reiškia, onkologija susidrėja pasakyti. Onkologija, kada atsiranda, reiškia, kokiam gyvenimo tarpsime daugiausia. Dažniausiai atsiranda nuo mėgiai susidrėja, ar jis įsivyna. Atsiranda rankščiau. O ką tai reiškia 56-53 metų? Tai galvos procesų tikrėjo. Galva pradžio tikrėjo. Nes kraujas visada gerai tikrėjo. Kraujas viskas yra veikys, yra natūralė, procesų augimą, natūralinių procesų augimą. Atsakyti, jeigu kad jauna, tai tarpa, pažiūrėjau, kad jauna ranka prasidė daryti. Po to, kad vaistelės augo, kad jis atrodo, tai neturi sustabyti kraujavimą. Ir jis ir toliau, kad jie atsiranda žmonės. Ir
Jeigu pradeda svyruoti cukraus kiekis, jeigu atsiranda cholesterolis, va tas, kad jeigu atsiranda tas reaktyvus baltymas, tie uždegimai, kaip pasakiau, nuo virškinimo ir nuo nervų. Nervuojasi, kad valgai ne tą maistą, kurį būtų. Aš atsimenu, čia vėl grįžtų pas savo babą, ir vėl noriu pasakyti, kada, ant stalo pasirodė mėsa, tai aš žinojau, kad tai yra mano žibutė, reiškia garšiukas. Aš jį mylėjau, mes su juo vaikščiodavom, skaičiuva buvo man. Ir aš negalėjau valgyti, aš babai sakau, mes kokie mažiau viskas. Mes savo mylimus gyvūnus sulaukėme. Aš negaliu valgyti, aš negalėjau valgyti ir vištų, ten visą kitą. Atėjo toks laikas, kada subrendau. Ir galėjau valgyti visus. Tai žiūrus pasidarė. Sentimentų neliko. Bet dėl ko? Dėl to, kad baba man pasakė vieną dalyką. Vieną kartą, kabino per pečius ir pasakė, valgyk vaikė. Bet persižiūrėjau kažką. Reiškia, padėkok tiem gyviam, kurie tau dar duoda stiprybės. Padėkok. Nes be persižiūrėjimo labai sunku. Nes, reiškia, pats pirmiausias virškinimo etapas, pirminis, persižiūrėti ir padėkoti. Jausti, reiškia, kad tu maitiniesi ir tau stiprina tavo jėgas. Jie pasilkoja, jie buvo auginami, mes tokius įpročius turime. O paskui reikia tyliai valgyti, tyliai kramtyti, nekalbėti, nežiūrėti televizoriaus, neskaityti laikraščio, nežiūrėti kompiuterio, nežiūrėti kokių 24 valandų, kada kraujas tims tau kas, nes dar labiau burnuoti. Nes jeigu, reiškia, mes kažką tai žiūrim, kad, reiškia, mes rijam orą, kai rijam orą, jis tai kenčia, nuo jis pradėjo senatę. Jis tai paskui save, nuo 42 metų tempia antikščius, kiaušydės, sėklydės, tempia paskui save, aš turiu menysį kalbą, kad klasikinė santoka organų, kurios studentus reikia mokyti dabar kalbėti. Nes jeigu, reiškia, jeigu stuburas pradeda žiūrėti, reikia žiūrėti į inkstus, o ne vien tik į stuburo dalykus, reikia žiūrėti, kodėl, nes inkstai susiję, santokai susiję su stuburo, apaugos, senatė prasideda nuo to, kad pradeda silpnėti inkstai, mažnėja vandens, nors sustorėjai, arba tu būsti, bet vandens silpnėja, nes Dievas taip sutvėrė. Aš nevėl tai pradėjau sakyti, kad nuo 56-60, jau čia yra nuo 42-49, tas laikas, inkstų silpnėjimo laikas. Reiškia, pats juodžiausias žmogaus gyvenimo periodas, 40 metų pradžios. Dėl to, kad tu pradedi kelti klausimus, kodėl aš gyvenu, su kuo aš gyvenu, kodėl aš su juo gyvenu. Reiškia, atsiranda vienatvės dalykų, kokia prasmė, nes gyvūnas išeina iš tavęs. Tavo lytis silpnėja. Tu, reiškia, nebe moteris ir nebe vyras po truputį daraisi. Reiškia, tau jau tu nebegimdysi, tu neturėsi mėnesinių greitį. Nežinai, tu nežinai, kaip paauglė gulėsi, nežinai, kas tau darosi su širdim, naktį plaka. Reiškia, diena dar irgi plazda, reiškia, prakaitas yra. Ir kas tau darosi su tavim, nežinai, kas darosi, tu užsidarai tik savyje, tu pradedi kasdieną tai naujieną. Tai ne pas gydytojas sako nieko, gal klimas. Kas yra klimas? Šansas tapti žmogumi. Šansas tapti žmogumi. Ir mums reikia stiprinti žmogiškąsias savybes. Reiškia, žiūrėti. Dar ir bendrauti, išeiti į gatvę būti. Vyrai to neturi, aš jums sakiau, vyrai niekada netampa žmonės. Jie tik moteriškiai. Jų senatvė yra per moteriškėjimą. Dėl to, kad kinų medicina irgi labai gerai pasakyta. Kaip sisioja moteris? Moteris sisioja nuolankiai, atsitūpusi, nuleidžiasi galvą. O kaip sisioja vyrai? Vyrai sisioja išdidžiai, atsistoja, sisdėta. Pavyzdžiui, net jie žiūri, kur sisioja. O kada vyras pradeda, reiškia, sisioti kaip moteris? Nes jis sėda senglose. Tai reiškia moteriškėjimas. Viskas senas. Jeigu vyras sėdasi sisioti senglose,
Tai reiškia, jisai reiškia, jau eina senatvinį dalyką. Negana to, jis pradeda domėtis tuo, ko nebuvo anksčiau. Tai reiškia, kas skambino, kodėl skambino, reiškia, tokių keistų vaikų dalykų, kurie anksčiau nebūdo. Dabar jie erzina visus, ir vaikus, ir žmonės. Jis buvo, reiškia, dirbdavo savo darbą, būdavo visoks, ir ramus, ir išgerdavo viską, o dabar jis domėsi, kas ką plano, kas ką kalbėjo, kas pasakė, ir ką per politiką jau pradėjo domėti. Suprantat, tai reiškia, mes moteriškėjom. Mes iš tikrųjų, reiškia, vyrai sensame, o visumui mes gyvulėjame dar. Nes atsiranda šerių, visokio, reiškia, iš atų.